Sveiki, bičiuliai, tai šiandien keliaujame į Gargždus, bus seminaras, kuris bus rodomas tiesiogiai, tiesioginė transliacija, tai pašnekėsim, pagrindinė žinutė tai bus jaunimui, transliuot apie, nežinau, kelionės potyrius, kaip nepalūžti kelionėje tokioje ilgoje, psichologinį, fizinį palūžimą, motivaciją, nu, kaip ir visi dalykai, ko iš manęs šiandien visi daugiausiai prašo. Taip aš kažkaip iš savo perspektyvos natūraliai, tai žiūriu ir man tie visi dalykai natūralūs yra, bet matomai daugumai žmonių tai kažkokia yra, nežinau, noras pasisemti motivacijos, tai o gerai, savo atvažiuosiu, aš nekiesim, taip pat kaip visą laiką aš nekuriu per savo vlogus. Taip pat labai ačiū jums už jūsų daug pareikštos užuojautos, buvo tikrai sunku. Sunku buvo papasakot, bet sumontuota medžiaga, žinokit, buvo dar sunkiau. Na va, atvykom į Gargždų atvirą jaunimo centrą. Pasipuošiau marškinukai, viską. Šoferis. Oi, 200 kilų. Ilga kelionė. Nu jo, su dviračiu 200 kilų, tai reikia poros dienų įveikti. Gal ir per dieną. O su baidare reikia 3-4 dienų. Gerai čia įsikūrė. Man ir tik reikėtų apšvietimo namuose. Visiškai eksprontas. Eksprontas? Jo, nes čia šiaip yra jaunimo erdvė. Tai ten mes už galo turim teliką, yra sofos, sėdmaišiai, viskas dabar suslėpta, bet šiaip čia jaunimas tiesiog ateina būti, leisti laiką ir čia dabar tokia improvizacija. Daug Gargžduose jaunimo? Šiaip, kadangi Gargždai yra Klaipėdos rajono centras, tai jaunorių mes turim žiūrį daug, turim tiek daug, kad sako, kad reikia dvie jaunimo centras. Mūsų lankosi unikalių per metus, nu, tipo, kur bent vieną kartą atėjęs vienas jaunas žmogus, tai yra apie 4000. Bet pagrinde tie, su kuriais mes dirbam, aš nežinau, arba prie arbatos, aš šiek tiek papasakosiu, okay. Suprasti, su ko čia turim reikalą. Parkoj. Ir kas būtų smagiau pradės, tai mes turim dovanė. O, ačiū. Nu va, užmovis kidelį. Jau taginė? Dar kol kas ne. Influenceris. Aš dar net nespėjau užtaginti. Su telefonu filmuojat? Jau. Basic. Visiškai. Kadangi karantinas netikėtų. Na jau. Mes planavom iš jūsų turėjo konferenciją vykti. Nu, sąlygų namuotę. Ai. Su rimta techniką. Nu. Jo, ir kadangi mums šiaip turėjo, buvom sugalvoję, kad pas mus yra viena įstaiga, kuri daro transliacijas. Nu, turi tam įrangą pagal projektą susipirkę taip toliau. Ir gavos taip, kad ten labai pagyvenę žmonės dirba. Todėl jie šiek tiek išsigando karantino ir atšaukė mums paskutinę tam savaitę. Tai visiškai basic dabar pasidarė. Viskas aišku. Bus geras telefonas. Baigiam tada savo laivą. Ačiū tau labai. Ne už ką. Ir koj. Taip, iki. Čiau. Sio? Ką? Tavo Dėkui. Tada? Pasisukam, pasimatom tada, kurie no. dienelio. Gerai, tai iki greito. No, čiau. Jis, sniegas. Toksai jau tvirtesnis pirmą kartą. Tai va, taip pusė dienos ir iškrito Gargžduose. Šiaip turiu tradiciją, kai pradeda snigti, pasidariau pončiką ir apmėtau savo langus. Kadangi gyvenu trečiam aukšte, tai dar pasiekiu. Bet dabar dar to, čia daug sniego nėra ant mašinų. Na, kalbant apie sniegą, tai ir žiemą. Aš jau norėjau praeitais metais tą padaryti, bet nu patys matėt, kokia buvo žiema. Praeitais metais, tai šiemet, jeigu pavyks ir spėsiu, tai tikrai noriu paorganizuoti tokių smagių renginių jums.
Ant kalniečių parko ledo, jeigu apskritai ledas bus, aš jau net pasiruošęs painvestuoti į tokių gan primityvių elektrinių arba benzininių sniego valymo mašinų, kad daugiau nuvalyti ledą arba pabandyti pabendrauti su tiesiog mūsų savivaldybė Kauno miesto ir pabandyti padaryti ledą, tai jeigu tik tais užtrauks ledą, jeigu bus šiemet žiema. Aš jau norėjau tą praeitais metais padaryti ir tiesiog organizuoti tokių čiažinėjimų ant ledo. Mes neturime Facebook'e grupę, tai galite prisijungti. Kalniečių parko ledas, paliksiu nuorodą. Tai, nu, dabar jau bent jau sninga. Tai jau yra nemažai džiaugsmo, gal užtrauks leduką čia šiemet. Gal visgi ta korona, tas pristabdymas visos ekonomikos duos davė atokvėpį gamtai ir tam pristabdė gal truputį tą globalinį atšilimą. Ir šiandien pavyks ištraukti pačiūžas. Pačiūžas va, toj spinteliai laukia, kada būtų ištrauktos pagalastos ir ant ledo. Tai jeigu tik sulauksim ledo, tikrai pažada jums ledą. Ir gal net biškį ir muzikos, nežinau kaip su karantinu, neleisto susibūrimų. Iš kitos pusės, aš kaip ir vasarį planuoju jau traukti kudašių čianais iš Lietuvos į naują kelionę. Tai dabar gruodis man iš dalies planavimo etapas, dėliojimus etapas. Tai vėlgi, ar da lauksiu aš to ledo, gal jo visai nebus, sunku pasakyti. Žiūrėt, kaip čia jos atrodo dar. Ar dar nesupuvo? Nenaudotos dviejus metus. Ne, gerai. Bauerio. Hokėjinės. Šiaip tai jis jau yra geros žinios, kad yra jau išlietas ledas raudonvarį. Tai raudonvarį sakė jau truputį didesnę aikštelę negu buvo praeitais metais. Nes praeitais metais ten visiškai buvo tokia vaikiška, dabar sakė, biškai didesnė, dar atsiuntė fotkę draugas. Tai va, jeigu jau kažkas gyvena aplink ten arba netingi nuvažiuoti, tai galit nulėkti į raudonvarį, kaip ir atidaryta. Kaip ir galima čia žinėt, sukaukiam. Nors nežinau, va dabar kaip jūs sakysite, čia žinėjimas sportas leis be kaukių, ar tik tai sukaukiam. Sunku pasakyti, nes jeigu sportuoji, tu kaip ir gali kol kas be kaukių, bet klausimas kaip ten. Šiaip va, kur aš norėčiau nukeliauti, tai būtent į Suomiją, nes nublemačkis, Suomijos kraštas, šitas visas toks pilnas ežeriukų, ežerėlių, tai jeigu čia užtaikant gerus orus, kai nėra per daug pūgų, tai tu čia gali tokių kristalo ežeriukų prisirankioti ir ten tie gali pričiažinėti. Tai šiaip aš norėčiau padaryti tokią vieną kaip iš kelionių pačiūžomis, tokia, nežinau, tarp ežerų, kažkas tokio, būtų žiauri fainai. Žinoma, Švedija, Norvegija jau dabar, jau šitam regione, jau ten čiažinėja visi. Šiauriau dar šalčiau, tai jau dabar jau tenais visi ant pačiūžų sėdė. Bet Suomija man toksai, kai jis yra daugiausiai ežerų turintis kraštas, čia apskritai pas mus, man atrodo, pasaulyje daugiausiai turinti ežerų šalis. Tai čia pasidėliot tokių maršrutėlių su pačiūžom būtų žiauri fainai. Nes Lietuvoje panašu, čia mes ledo dar negreit turėsim. O kai išnekėjau su Eidrinu apie Dunojų, tai sakė, žiemą, tai prieš 10 metų Dunojaus delta užšaldavo. Tai visas šitas deltos regionas, jisai net ir pats Dunojus užšaldavo. Kilometro pločio upė, bum, galėdavai pereiti iš Rumunijos į Bulgariją arba iš Rumunijos į Ukrainą. Tai buvo tokių irgi čia, kaip sako, kaip pasniečiu, tai daugiau darbo, kai yra ledas užšalęs. Bet, sakiau, kokie 5 metai jau viskas nebeužšalo Dunojus. Jau nebe tas visiškai.
Tai dabar, kur galima ieškoti ledo, tai yra būtent dar tas šiaurės kraštas. Nu ir žinoma, manau ir Islandija. Bet Islandija sala, tai ten gan dar sąlyginai šilta yra. Nes iš dalies važiuojant bet kur piečiau Lenkijos jau viskas, ta temperatūra nebėra tokia šalta, oras šiltesnis ir ledo tikimybė yra dar mažesnė negu pas mus. Aišku, jau šią žiemą nemanau, kad susiplanuosiu kažką su Suomija, nes reikėtų jau ir daugiau laiko tam pasiplanuoti, dabar kol kas fokusas mano yra Indonezija. Tai matysim. Tai šiandien tiek trumpai minčių apie šaltį, apie ledą. Jeigu turite savo kažkokių idėjų arba turite savo vietelių, kur jūs anksčiau varydavote su pačiūžomis, tai parašykit. Gal ir aš ten variau. Tai ačiū, kad prenumeruojate mano kanalą ir susimatysime rytoj. Iki šaipo. Thank you.